Kauno Žalgirio garbės klubo nariai yra aktyvūs ne tik palaikydami savo mylimą komandą, bet ir atlikdami kilnius darbus. Vasario mėnesį garbės klubo nariai buvo aplankę Viešvilės vaikų globos namus. Šį kartą narių iniciatyva vaikams buvo surengta kelionė į Žalgirio areną. Tradiciškai stengiamės prisidėti prie garbės klubo veiklos, tai 6 metai taip pat, kaip susikūrė klubas, tai atvežam Viešvilės vaikų namus į Žalgirio areną, buvom ir haliai pradžiai. Paskui atsidarė arena, tai kiekvieną metą taip stengiamės tęsti tą tradiciją, kad vaikai pasižiūrėtų varžybas. Vaikai be abejo nori vykti į varžybas, jau yra tų, kurie pradžiai važiavo prieš 6, prieš 5 metus, tai smagu matyti juos einančius gatve ir su Žalgirio atributika, sakykime, jų atvykimas, žiūrėjimas varžybų, juos sudomino ir jie tapo Žalgirio fanais, stebi maloniai varžybas ir toliau, manau, tai skatinimas taip pat prie mūsų šalies religijos, Žalgirio Lietuvos numeris 1 komandos. Į Žalgirio areną atvykę vaikai turėjo galimybę pamatyti tarnybinės arenos patalpas, pažaisti treniruočių salėje, bei žinoma išvysti žalgiriečius aikštelėje, rungtynėse prieš Utenos Juventus. Didžiausią įspūdį vaikams paliko dalyvavimas komandos pristatyme prieš rungtynes. Taip pat kartu su žalgiriečiais vaikai sugiedojo Lietuvos himną. Rungtynių bei arenos įspūdžiais pasidalino Viešvilės vaikų globos namų auklėtiniai. Atvažiavau į Kauno Žalio areną Kauno. Varžybos labai įspūdingos, nesitikėjau, kad taip jie laiminės. Žodžiu, karavaną laimėjau, 2 vietą. Labai smagu šiaip. Ir tiek. Tikiuosi, kad laimės. Apie šią puikią akciją pasisakė ir Kauno Žalgirio komandos amerikietis Jamesas Andersonas. I think it's good. Anytime you can help put a smile on a kid's face, it's always a good thing. I'm sure they already know that Kauno is a basketball country, and for them to come out and support us, we always need their support, and anytime we can give back to them is always good. Žalgirio komandos administracija yra dėkinga UAB Manvesta direktoriui Mantui Stankevičiui už pagalbą Viešvilės vaikų globos namams, kurio dėka vaikai turėjo galimybę aplankyti Žalgirio areną. Po rungtynių jaunųjų Žalgirio sirgalių laukia ir bendra nuotrauka su komandos žaidėjais.